Ar nebus taip, kad konservatoriai miegojo ramiai, nes STT, prokuratūra, policija, viskas jų rankose ir kažkoks atėjo, kaip iš anos kitos planetos atskrido nematomas ateivių laivas, nusileido ateiviai ir atėjo, kur ten sėdi 50 lietuvių ar 10, kur Rokas Masiulis pirmininkauja ir mums žinoma tą advokato kontorą, reiškia, Valiūno formas. Ir kažkas nematomas ateina ir prisistato tokia, reiškia, auksinė taburetytė, tokia, kuri sukasi kaip pianisto. Ir visi taip žiūrėjo, kas čia? Magelis įsitraukė tokį mažą kompiuteriuką ir sako, Rokai, atsiprašau, bet aš dabar čia pirmininkausiu. Ir jis sako, kai? Ai, taip, norit vaizdu, va. A jis sako, ai, jo, supratom, prašom pirmi. Gal kažkokia nauja jėga ekonominė? Gali būti. O gal čia Stepukonio pavogti pinigai, investuoti, pervesti per FoxPay į Estiją, grįžta kažkokiom schemom į kažkokį fondą Stepukonio administruojimą, ar tas fondas pastato Monikai tą namą prie Eurovosto. Taip. Pinigai neaiškus, ir tas kažkas, eika sako, mes nežinom. Nors jie pagal pinigų plovimą įstatymą. Tarp kito, čia yra svarbu. Man vienas iš nekilnojamo turto tokių išmanančių žmonių parašė laišką ir sako, klausykit, aš mačiau tą atsakymą. Tai yra labai negeras atsakymas, labai blogai skamba. Nes pagal Lietuvos pinigų plovimą ir teroristų finansavimo prevencijos įstatymą, jau keletą metų, kai NT verslai turi vykdyti tokią pat pinigų plovimo prevenciją kaip bankai. Čia yra nuoroda iš va, nekilnojamo turto agentai, tiek veikiantis kliento vardu, jo naudai ir taip toliau, tačiau tik sandoriams, kurių mėnesinis nuomos mokestis yra lygus ir virš 10 tūkstančių eurų ir taip toliau. Tikrai eika tarpininkauja nuomojant tas patalpas už daugiau negu 10 tūkstančių eurų ir taip toliau. Tai vadinasi, jie turėjo šitą žinot. Ir reikia turėti omeny, kad pernai FNTT dėl to tikrino eika konkurentus Darnų Group. Čia yra labai įprasta ir normalu. Ir Darnų ir buvo patikrinta, vadinasi, dėl pinigų plovimo prevencijos. Nes, nu taip, į nekilnojamą turtą gerai eina visi purvini pinigai pas mus. Tai gal apėjo šitą schemą per pensijų fondą kokį nors. Pensijų fondas investavo į Navickų pastatą. Nes išeina Šimonytė ir sako, mes Navicko nevertinom. O kodėl jūs nevertinot Navicko? Prezidiumas, kol nebuvo išmesta informacija apie kelionį Dubajų, ryštingai vienbalsiai stojo Navickienės pusėje. Bet atkaip įdėmėsi tą nematomą žmogelį ant auksinės taburetės, kuris patraukė Roką Masiulį nuo pirmininkavimo Lietuvos valdyme, ne? Jisai taip, sako, pirmas raundas, visi stebi. Į šitą mikrofoną. Visi stebi. Taip, prezidiumas susistojo Navickienė. Visi žiūri dabar tą žmogų. Nu, žmogelė, reiškia, rodi klasę, ar tu tikrai jau čia toks ateivis, ne? Ir tada ateivis sako, jokinga, mes tą numatėme. Sekantis žingsnis. Alio, BNS, kaip tas direktorius? Yra toks. Nu, kažkoks. 15 minučių. 15 minučių. Paruošta, viskas paruošta. Spauskit mygtuką. Klinkt. Dėmesio visi į ekraną. 15 minučių visi. Klink, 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 15 minučių. Kelionė į Dubajų. Aha. Ir tada vis pažiūrė tą žmogelį. Ir jis sako, trečio raundo reikia. Bet tai aš tau pasakysiu, kad... Jis sako, ne, aš manau, ne, kad kažkaip taip ir įvyko. Jūs viršininkas, viskas, mes supratom. Taip. Klausome nurodymų, ką dar reikia padaryti. Taip. Į Lietuvą atėjo trečioji jėga. Gali būti. Arba čia yra paprasčiausiai tai, ką sako Razma. Čia mums keršyje už prezidentinę tą komisiją. Kas valdo tokius pinigus, kad telefoninių skambučių reguliuoja publikacijos apie privatų skrydį išleidimą. Ir nes aš tau galiu prisiekti. Vienam ekrane stebi prezidiumo posėdį Tėvynės sąjungos, ne per slaptą kamerą, ne? Taip. O kitoj vietoj kabo BNS ir 15 minučių akcininkas akcininkas ir direktorius, abu kabo, ane sukišė galvas prie telefono ir laukia komandos paspausti. Ir sako, ne, dar ne, dar ne. Va, nubalsavo, kad vienbalsiai palaikė. O dabar jūs spauskite. Va. Aš čia valdau Lietuvą. Aš valdau Lietuvą. Čia yra tas pats technikas, kuris apžiūrėjo lėktuvą. O.
Čia gerai. Gerbiamas technikė, aš norėčiau būti pas jūs valytoju, nežinau, kavos nešiotoju. Geras darbas, gerbiamas technikė. Užskaitom. Jo, tu čia, žinok, nu fantastika. Kas? Aš, taip, Louis de Finesas faktiškai. Čia aš? Taip. Čia tas, kuris visą šitą operaciją prasuko? Tai, tu? Aš svajoju. Gerai, Valdai, žiūrėkit, tai jūsų atsakymas, kaip ta Tėvynės sąjunga degradavo iki nuo Čigrijienės iki Germano, grubiai tariant, gydytojas ir gydytojas. Taip. Gerai pasakyti. Viskas labai paprasta. Konservatorių partijos pagrindinė vertybė tapo daiktai, materializmas. Ir visomis įmanomis politinės galiomis naudotis būtent dabar tik tai tais piniginė, medžiaginė materija. Mes prisiminkinti anksčiau, kas buvo konservatorių partija. Na, tai akivaizdu, kad jie turėjo valstybės mylėjimo monopolį. Pas juos buvo idėja mylėti tėvynę gali tik tai jie. Žiūrėti visus santykius su kaimynais, žiūrėti visus procesus viduje valstybės per meilę, tėvynės, prizmę. Čia yra senoji karta. Senoji karta, kuriai šitie žodžiai nebuvo tušti, nebuvo tuščios frazės ar rinkiminės programos. Tiesiog šita tremtinių ir kalinių, sakysim, dar ta vat, karta, kurios įtaka buvo labai ryški, šitoj partijoje ir išlaikė tam tikrą ir moralinį veidą šitos partijos. Ir mes matom, kad taip kartai pasitraukus, tuo pačiu pasitraukus jau ir visoms krikščioniškosios, sakysim, tos civilizacijos moraliai iš tos partijos, mes su jumis staiga viskas apsinuogino ir mes matom, kad konservatorių partija tapo grinų griniausia plėšrių grobonių partija, elementarios materialios naudos siekėjų partija. Ir visiškai nenustabu, kadangi tai vienintelė partija, pas kurią veikia didžiuliai socialiniai karjeros liftai, kuri susijusi su nepaprastai stipriom verslo grupuotėm, kuri turi labai didelės įtakas valstybės gyvenimui ir konservatorių partija, kaip nei viena kita partija, siūlo savo nariams svaiginamas aukštumas, materialias aukštumas. Ir mes matom, kad į šitą partiją sugužėjo praktiškai visa Lietuvos valdininkija, nuo pačio mažiausio iki pačio aukščiausio. Ir antra vertus, kodėl konservatorių partija stengiasi nukirsdinti ne savo partijos arba nepartinius vadovus ir dėti ten savo. Nes žino, kad jos pagrindinė trama nebe tie senukai, kurie patyrė tremtis ir tiki Landsbergiu, o būtent dabar ta įsišaknyjusi įsikerojusi valdininkyje. Ir tai yra šitos partijos stuburas, kuri visada eis balsuoti bet kokiu oru, ji pateisins bet kokias partijos daromas klaidas, katastrofas ir visa kita. Tai yra nepaprastai stabilus elektorato sukūrimas ir susisaistimas su konservatorių partija. Tai vat aš matau tokį dalyką. Moralės šitoje partijoje nebėra ir nebėra Lietuvos idėjos. Tai yra absoliučių materialistų, materialios naudos siekėjų partija. Mes matom daugybę skandalų ir būtent susijusių su pinigais. Ir dar blogiau, ir su žmogiškosiomis silpnybėmis, arba sakysim taip, su amoralumu, jeigu imti Bartoševičiaus atveju. Ten nusikaltimai prieš vaikus.